Labadiena, sveikiname Jūs, mėly žiūrovai, sulaukus šventų Velykų, didžiosios pavasario ir prisikėlimo šventės. Sveikinimo žodį Jums siunčia Ignalinos klebonas Deimantas Braziulis. Mėlieji, brangus broliai seserys, brangus parapiečiai ir visi geros valios žmonės. Šiandieną bažnyčių varpai skelbia mums visiems džiugią žinią, kad Kristus prisikėlė. Aleliuja. Šitas žodis aleliuja kilęs iš labai senų laikų, dar siekiančių ir Senąjį testamentą prieš 4000 metų, kuris reiškia didelę nuostabą Dievo darbais, šlovinantį Dievą už tai, ką Jisai daro žmogaus gyvenime. Ši žinia, kurią jau bažnyčia 2000 metų skelbia visam pasauliui, kyla pirmiausia iš žmogaus tragiškumo, iš mūsų visų tragiškumo, iš visų mūsų sunkumų. Šventas raštas ir ypatingai psalmės jos yra persunkto žmogaus kančia, nusivylimu, neviltimi, skausmu, ligomis ir visa tai, kas ištinka žmogų jo būtyje, jo būties gelmėje, jo tame egzistencinėme trapime. Ir Kristaus žinia yra ta, kad mes turime viltį, jog Dievas ateina į mūsų silpnumą. Dievas ateina mums silpniems padėti. Ir Jėzus, kuris pirmiausia buvo žmogus, kuris tapo vienu iš mūsų, tam, kad mes būtumėme kaip dievai, tam, kad mes būtumėm sudievinti, kaip sako šventasis Irenėjus. Ir todėl, kad ir kas mes bebūtumėme, kokie mūsų gyvenimai bebūtų, jie Kristuje turi prasmę. Ir todėl ši žinia tai yra pirmiausiai Dievo veikimo mūsų gyvenime žinia. Kaip Dievas, Tėvas prikelia savo mylimąjį sūnų, taip ir mus Dievas nori prikelti, taip ir mus Dievas nori atnaujinti. Visa, ko Kristus iš mūsų prašo ir ypatingai po prisikėlimo sako, nebijokite, nebijokite. Ir šitie žodžiai šventajame rašte yra aptinkami kaip tik 365 kartus. Tai yra tiek, kiek metuose yra dienų. Ir todėl visa tai, ką mes išgyvename arba tai, ką mes patiriame, prisiminkime tuos Jėzaus žodžius. Nebijokime. Ir Kristus po prisikėlimo pasirodęs apaštalams sakė, aš nugalėjau blogį, aš nugalėjau jūsų širdžių tamsą, aš buvau žengęs į jūsų širdžių pragarus. Ir todėl jūs nesate vieni, bet esate su juo, su viešpačiu. Ir džiaukimės tuo. Džiaukimės tai, ką Dievas mums dovanoja. Nebijokime to priimti, Dievo meilės dovanos, Jėzaus to džiaugsmo. Ir kaip apaštalas Paulius sako, kad jeigu Kristus neprisikėlė, tai tuščias yra mūsų tikėjimas, tuščias yra mūsų gyvenimas. Ir tas prisikėlimas tikrai jis yra akstinas mums gyvenime tai patirti, kad mes irgi galėtum prisikelti. Ne tada, kada ten visi mirsime ir pasaulio pabaigoje visi kelsis ir mes tarp kitko prisikelsime. Bet šiandien ir dabar prisikelti naujam gyvenimui, su nauja viltimi, kuri nušviestų mūsų gyvenimo tamsumas, į kurias dažnai patenkame per nusivylimą ar ekonomiką, ar politiką, ar dar kažkokiais dalykais, kad Jėzus turi galią ir ta galia yra būtent gyvenimo galia, šviesos galia. Ir tegul šios Velykos ir varpų šitie skambesiai, per Velykas ypatingai jie džiugiai skelbia tą aleliują, būna persmelkti ir mūsų pačių gyvenimą. Kad kur mes bebūtumėm, ypatingai tose situacijose, kada nematome vilties, prisiminkime tą žodį aleliuja. Tai yra, kad Kristus prisikėlė. Linksmų jums visiems švenčių ir džiugių ir be galo džiugių šventų Velykų. Praėjusi mūsų laida buvo parengta balandžio 1-ąjai, tad joje šiek tiek pajokavome. Kupranugaris Aukštaitijos nacionalinėme parke puikiai idėja, tačiau ją sukūrėme mes ir dėja parko direkcija nepasirašė jokios sutarties su Ukrainos nacionaliniu parku dėl Kupranugario atgabenimo ar perdavimo Aukštaitijos nacionaliniam parkui. Taip pat pašmaikštavome ir kalbėdami apie orus. Be abejo, visą tai, ką sinoptikas Vytautas Sakalauskas pasakojo apie dienos trukmės kaitą, vis ilgėjančią parą ir su tuo susijusius orų pokyčius, tai buvo balandžio 1-osios pokštas. Nuo dabar jau rimtai. Regis kovo pabaigoje jau sulaukėme pavasario, tačiau per Melagių dieną gamta mums iškrėtė pokštą, grįžo žiemiški orai. Nors pagal kelių eismo taisyklės iki antradienio privalu pasikeisti padangas, vairuotojai to daryti neskuba.
Ir kur čia beskubėsi, kai ryte atsibudęs dažnai mašiną randi apsnigtą. Jei šiltuoju metų laiku važiuoja žieminėmis padangomis, nieko baisaus, už tai policininkai nebaudžia, tačiau dygliuotomis nuo balandžio 10-osios važinėti yra draudžiama. Tad kaip derėtų elgtis tiems, kurie turi tik vasarinės arba dygliuotas padangas, juk dėl kelių žiemiškų dienų naujų žieminių padangų nepirksi. Tai būtent, kadangi tokie yra prognozuojami orai, todėl policijos pareigūnai, tie, kurie nespėjo pasikeisti, kurie dar nepasikeitė, tai į tai žiūrės atlaidžiau ir nebaus vairuotojų, kadangi nuo 1 iki 10 šiaip turėtų visi pasikeisti padangas, būtent dygliuotomis, bet žieminėmis, kurios yra visi sezoninės padangos, iš tikrųjų nedraudžiama ir žiemą, ta prasme vasarą važinėtis tomis padangomis. Tik tai draudžiama dygliuotas padangas, todėl, kadangi bus blogi orai, mes į tai žiūrėsim atlaidžiau ir vairuotojų nebausim, kol nepagadės orai mūsų. Šiemet balandis paskelbtas saugaus eismo mėnesiu, o nuo 2006 metų balandžio 6 Lietuvoje minima kaip saugaus eismo diena. Lietuvos policija kviečia gyventojus bent šią dieną pabūti kelyje žmogiškesniais, pakantesniais ir rūpestingesniais. Pareigūnai ragina pagalvoti ne vien apie save, bet ir apie kitų saugumą. Būtent dėl to nuo balandžio 5 iki 8 šalies keliuose policininkai atidžiau stebėjo transporto priemonės ir baudė chuliganiškai vairuojančius asmenis. Po Velykų taip pat numatomos kelios akcijos. Visoje Respublikoje bus Lietuvos, tame tarpe ir mūsų Ignalinos rajone, bus vykdomos tam tikros policinės priemonės. Tai yra nuo balandžio 12 iki 15 priemonė bus, kaip vairuotojai ir keleiviai naudojasi saugos priemonėmis. Tai yra saugos diržai, saugos šalmai, ar vaikai kėdutėse yra vežami prisegti ir kitos. O dar viena priemonė bus vykdoma nuo balandžio 16 iki 22 dienos, kurios metu bus matuojamas automobilių važiavimo greitis. Tęsime pokalbių su Panevėžio teritorinės ligonių kasos darbuotojais ciklą. Šiandien kalbiname kontrolės skyriaus vyriausiąją ekspertę, gydytoją Reginą Venskienę. Pagal neseniai įsigaliojusias taisyklės vaisto receptą gydytojas privalo išrašyti bendriniu pavadinimu, o ligonis atėjęs į vaistinę renkasi iš jam pateikto sąrašo. Tačiau kartais būna taip, jog gydytojas norėtų skirti vieną ar kitą konkretų vaistą, o gal ir pats pacientas norėtų kokybiškesnio vaisto. Ar gali tokiu atveju gydytojas nurodyti recepte reikiamo vaisto pavadinimą? Kompensuojamieji vaistai ir medicinos pagalbos priemonės, tas taip pat yra taikoma, yra išrašomi, skiriami ir išduodami, parduodami vaistinėje Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministro nustatyta tvarka. Toje tvarkoje atžymima, kad jau atėjęs pacientas pas gydytoją turi gauti visą tinkamą informaciją. Tai yra būtent pateikta informacija pacientui apie būtent vaisto veikimą, apie jo galimybę pasirinkti vieną ar kitą vaistą būtent to bendrinio pavadinimo arba dar įvardinkim tarptautinio pavadinimo, bet atskirų firmų, kada yra didesnė ar mažesnė priemoka. Šiandien dienai tos priemokos irgi yra labai aktualios pacientam. Todėl aptarus dėl vaisto paskirimą pas gydytoją, toliau pacientas nueina į vaistinę. Vaistinės darbuotojas irgi privalo aktyviai informuoti pacientą taip pat apie galimybę rinktis vaistą, būtent to paties bendrinio pavadinimo. Vaisto veikimas yra toks pat, nėra, tai yra geresnis ar blogesnis vaistas, tik tiek, kad vienam pacientui tinka vienas daugiau, vienas geriau tinka, kitos yra pašaliniai, sakykime, reiškiniai, bet jeigu vienam pacientui yra pašaliniai reiškiniai, būtent to gamintojo, kitam gali ir nebūti. Ir aišku, tai pagrindinis skirtumas tai yra priemokos. Tai daugiau reikia primokėti pacientui ar mažiau. Ta aktyvi informacija jau pacientui yra pateikiama kur? Tai pirmiausiai monitoriuje, būtent pačioje vaistinėje. Ir tokia aktyvi informacija pokalbiui
su pačiu pacientu. Ir todėl galutinis sprendimas tai yra vis dėlto paciento, aišku, aptarus su gydytoju. Kiekviena vaistinė yra įpareigota turėti būtinų vaistų sąrašą. Reiškia, yra ir pigesnis, tai yra ir didesnės priemokos, ir mažesnės priemokos. Yra iš tikrųjų tam tikros išimtis, kada galima rašyti bendrinį pavadinimą ir skliausteliuose būtent tą firminį pavadinimą. Bet tai yra arba, kada yra gydymo įstaigoje, yra nuspręsta gydytojų konsultacinės komisijos. Kitais atvejais jokių prirašymų ir papildomų įrašų recepte negali būti. Na, o dabar įsivaizduokime tokią situaciją. Pacientas nori pasitikrinti sveikatą atliekant brangius tyrimus, tai yra magnetinį rezonansą arba kompiuterinę tomografiją. Tačiau gydytojas dėl vienokio ar kitokių priežasčių neduoda siuntimo. Ir ar gali žmogus atlikti tokius tyrimus savo norų, tačiau tikėtis, jog už tai bus kompensuota? Kaip žinome, visos asmens sveikatos priežiūros paslaugos yra skirstomos į tam tikrus lygius. Tai pirmiausiai šeimos gydytojas yra atsakingas už to paciento sveikatą, atliktus tyrimus, skirtą gydymą būtent paciento, kuris yra prisirašęs prie jo. Šeimos gydytojas atlieka būtent kas priklauso jo normoje. Yra paslaugų mastas numatytas. Jeigu šeimos gydytojui yra neaišku arba reikalingas papildomas ištyrimas, jis siunčia gydytojui specialistui. Būtent konsultacinėse poliklinikose ir ligonių kasos iš privalomojo sveikatos draudimo fondo biudžeto apmoka kaip už konsultacijas. Reiškia, šeimos gydytojas gali siūsti konsultacijom. Brangiem tyrimam, šita tvarka galioja ir brangiom procedūrom, gali siūsti tik tais gydytojas specialistas. Tai yra gydytojas neurologas, gydytojas kardiologas, gydytojas traumatologas, ortopedas ir taip toliau. Jeigu žmogus renkasi pats, aš noriu pasitikrinti, iš tikrųjų jau jis eis šito tyrimo atlikti be siuntimo. Todėl jis turės už šitą paslaugą, už šitą tyrimą susimokėti pats. Ligonių kasose už atliktus tyrimus, už konsultacijas, už stacionarinį gydymą, už visas asmens sveikatos priežiūros paslaugas apmoka gydymo įstaigom. Asmens sveikatos priežiūros įstaigom pagal sutartinius įsipareigojimus. Ir todėl kito apmokėjimo už paslaugas, grinais pinigais ar ten dalinai kažkaip kompensuoti pacientui šitoje sistemoje nenumatyta. Kokios yra reabilitacinio gydymo žmonėms virš 70 metų galimybės, jei jie serga širdies ar sąnarių lygomis, na ir kas už tokį gydymą turėtų tuomet mokėti? Dabar taip, medicininė reabilitacija tai taip pat yra gydymo metodas, gydymo būdas, tiesiog gydymo tęstinumas. Pacientai siunčiami medicininiai reabilitacijai ir antirecidyviniam gydymui vaikam siunčiami yra vadovaujantis Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministro 2008 metų sausio 17 dienos įsakymu V50, jis taip yra įvardintas. Dabar gydymas medicininiai reabilitacijai tai yra tęstinis gydymas. Pirmiausiai pacientai yra siunčiami, kada? Siunčiami po ūmių susirgimų, po ūmių operacijų, po ūmių traumų, po endoprotezavimo operacijų, po insulto, po infarkto. Taip, yra numatyta būtent ir su lėtiniais tais susirgimais irgi būklės. Iš tikrųjų, pacientai, kada įstatymų numatyta tvarka yra likęs darbingumas nuo 0 iki 40%, arba yra dideli sveikatos priežiūros poreikiai, jeigu yra dideli, tai yra numatytos gydymo rūšys pakartotinė arba palaikomoji reabilitacija. Reiškia, pirmus 3 metus aš gaunu pakartotinę reabilitaciją, paskui, kad palaikyti normales biosocialinės funkcijas, yra skiriama palaikomoji reabilitacija. Reiškia tiesiog, kad žmogus toliau
invalidumas, kad nedidėtų. Šitame įsakyme ir tvarkoje yra numatytos, kaip ir visiems vaistam ir kitokiom paslaugom, yra indikacijos, tai yra parodymai ir kontraindikacijos prieš parodymai. Jūs paminėjot 70 metų amžiaus, tiesiog garbaus amžiaus pacientus. Būtent amžiaus kriterijus nėra nei indikacija, nei kontraindikacija. Ir jeigu žmogus gali dalyvauti reabilitacijos procese, aktyviai dalyvauti reabilitacijos procese, rodyti gydytojo paskirtus ten pratimus ar kitas procedūras, serga ūmia liga, jis tikrai vykti gali. Jeigu yra garbaus amžiaus žmonės ir yra lėtiniai pakitimai, jeigu jis negali dalyvauti reabilitacijos procese aktyviai, tai yra kitos gydymo rūšis. Yra slauga ir palaikomasis gydymas, yra palaikomasis gydymas, yra paliatyvusis gydymas. Ten irgi yra taikomos būtent pavienės fizioterapinės, reabilitacinės pavienės procedūros. Gydomoji mankšta, sakykime, masažas ar tiesiog žiūrint, koks ligonio stovis yra. Tai teigiate, kad sunkumų jokių tokio amžiaus žmonėms gauti reabilitacinį gydymą neturėtų būti? Taip, kad ir 70 metų, kaip jūs įvardinote, žmogus persirgo, sakykime, endoprotezuotas sąnarys, po endoprotezavimo jis tikrai išvyks į sanatoriją. Jeigu nebus prieš parodymų, aš dar būtent kontraindikacijų. Dantų protezai vyresnio amžiaus žmonėms aktualus klausimas. Jis ypač opus tampa, kai tuos naujosius dantis tenka užsisakyti, tačiau norisi, jog pačiam už tai nereikėtų mokėti. Tad kiek plačiau apie dantų protezų kompensavimą. Teisę protezuoti dantis, finansuojant procedūrą iš privalomojo sveikatos draudimo fondo biudžeto, turi pensinio amžiaus sulaukę žmonės, neįgalieji ir vaikai iki 18 metų. Asmuo pageidaujantis įsirašyti į laukiančiųjų eilę, pirmiausia turėtų kreiptis į odontologą, kad šis patvirtintų, ar tikrai reikia protezuoti dantis ir ar atitinkama įstatyme numatytoms indikacijoms. Gavus iš odontologo pažymą, reikia kreiptis į savo šeimos gydymo įstaigą ir ten užpildyti prašymą įtraukti į laukiančių dantų protezavimo sąrašą. Tokiu atveju maždaug po 2 mėnesių turėtumėte gauti pirmąjį laišką iš teritorinės ligonių kasos, patvirtinantį, jog esate įtrauktas į laukiančiųjų sąrašą. Svarbu šio laiško nepamesti, kadangi jame būna nurodytas laukiančiojo eilės numeris ir šio laiško dar reikės gaunant kompensaciją. Praėjus dar kuriam laikui turėtumėte gauti ir antrąjį laišką patvirtinantį teisę gauti dantų protezavimo paslaugas. Jo gali tekti palaukti net metus ar kelis. Gavus šį laišką per 3 mėnesius reikia kreiptis į vieną iš pranešime nurodytų gydymo įstaigų, su kuriomis teritorinė ligonių kasa yra sudariusi sutartį dėl dantų protezavimo. Šiuo metu Ignalinoje tokios sutartys yra sudarytos su viešąja įstaiga Ignalinos rajono ligoninė bei uždarąja akcinė bendrovė Ignalinos sveikatos centru. Teritorinė ligonių kasa jai skirtas privalomas sveikatos draudimo biudžeto lėšas dantų protezavimo paslaugų išlaidoms kompensuoti, paskirsto jos veiklos zoną savivaldybėms pagal statistinį gyventojų skaičių. Ir tuomet jau sprendžia, kiek žmonių pakvies protezuoti dantims. Komisija renkasi kiekvieną ketvirtį ir kvietimai vyksta kiekvieną ketvirtį. Šiuo metu Ignalinos rajone dantų protezavimo laukia 1813 žmonių, jau yra įtraukti į sąrašą. Na, o į viso to skaičiaus jau pakviestų yra 1250 žmonių. Per pernai metus Ignalinoje buvo iškviesti protezavimai 178 asmenys. Kadangi eilėje laukti tenka ilgokai, o be dantų gyventi labai nepatogu, asmuo gavęs pirmąjį pranešimą, jog yra įtrauktas į laukiančių dantų protezavimo sąrašą, esant galimybei gali šią paslaugą užsisakyti savo lėšomis ir ramiai laukti, kol ligonių kasos perves kompensaciją į banko sąskaitą. Po dantų protezavimo paslaugos asmuo turėtų kreiptis į teritorinę ligonių kasą dėl prašymo kompensuoti dantų protezavimo išlaidas.
kartu su teritorinės ligonių kasos specialistais būtų parašomas prašymas, tenai nurodoma asmeninis banko sąskaitos numeris, taip pat pateikiamos sąskaitos faktūros ir apmokėjimą patvirtinantis dokumentai, bei gautas pirmasis laiškas, tai yra pranešimas apie asmens įtraukimą į laukiančių dantų protezavimo sąrašą. Na, o tik atėjus eilį teritorinė ligonių kasa išsiųs asmeniui pranešimą apie kompensacijos grąžinimą ir perves į nurodytą banko sąskaitą pinigus. Jei nutiktų taip, kad asmuo užsisakęs protezą savo lėšomis nesulaukęs kompensacijos iškeliautų anapilin, teisę gauti kompensaciją paveldėtų jo įpėdiniai. Tokiu atveju paveldėtojai su reikiamais dokumentais turėtų kreiptis į teritorinę ligonių kasą. Kadangi laukiančių dantų protezavimo yra labai daug, svarbu per 3 mėnesius nuo antrojo laiško gavimo kreiptis į gydymo įstaigą. To nepadarius laiku arba nesikreipus į teritorinę ligonių kasą dėl termino atidėjimo, teisę į dantų protezavimo paslaugos kompensaciją prarasite. Intensyviai vyksta projektas vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo infrastruktūros renovavimas ir plėtra Ignalinos rajone, Dūkšte, Kaniukuose, Ažukarklinėje, Rimšėje, Strigailiškyje, Naujajame Daugėliškyje, Radeikiškėse, Didžiasalyje, Linkminėse, Naujasodyje, Liminė, Vidiškėse, Rimšėnuose. Šią savaitę vyko projektą įgyvendinančių organizacijų susitikimai su kai kurių vietovių gyventojais. Kaip pasakojame rudenį, vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo infrastruktūros renovavimo darbai jau vyksta 9 rajono gyvenvietėse. Kai kuriuose iš jų darbai jau baigiami, klojamas asfaltas, atstatoma šaligatvių danga. Netrukus dar 4 Ignalinos rajono gyvenvietėse – Dūkšte, Kaniukuose, Ažukarklinėje ir Rimšėje – prasidės vandentiekio bei nuotekų surinkimo tinklų plėtros darbai. Todėl projekto eigai aptarti balandžio 4 dieną Rimšės seniūnijoje ir Dūkšto kultūros namuose buvo surengti susitikimai su bendruomenėmis ir kitomis interesų grupėmis. Kadangi projektas vykdoma žmonių gerovei, visi atėję į susirinkimus galėjo išsakyti savo nuomonę, išreikšti pageidavimus, užduoti projekto vykdytojams ir rangovams rūpimų klausimų. Dūkšto, Kaniukų ir Ažukarklinės gyvenvietėse numatoma nutiesti apie 20 km nuotekų ir vandentiekio tinklų, bei pastatyti 6 nuotekų perpumpavimo siurblinės. Tuo tarpu Rimšėje bus paklota apie 4,5 km vandentiekio ir nuotekų tinklų, pastatytos 2 perpumpavimo siurblinės. Visų minėtų gyvenviečių vandentiekio ir nuotekų surinkimo tinklų plėtrą apimančio projekto vertė 24 81 388 litai. ES sanglaudos fondo indėlis siekia beveik 20 462 742 litus. Iš Lietuvos Respublikos valstybės biudžeto skiriama 2 407 382 litai. Savo lėšomis prisideda ir projekto partneriais Ignalinos rajono savivaldybė, projektų įgyvendinimui skirdama 1 211 265 litus. Pagal šį projektą bus statomos ir rekonstruojamos nuotekų valyklos. Ši rangos sutartis jau pasirašyta. Visos lėšos bus įsisavinamos iki projekto pabaigos 2013 m. gruodžio 31 dienos. Šis projektas padeda sumažinti ekonominius ir socialinius skirtumus tarp ES piliečių. ES parama investicija į jūsų ateitį. Aktyvus ir įvairiais laimėjimais garsėjantis Didžiasalio jaunimas jau kurį laiką darbuojasi dar vienoje srityje, rengia radijo laidas ir transliuoja jas Didžiasalio gyventojams. Lankydamiesi Didžiasalyje domėjomės, kaip sekasi jaunimui šioje srityje. Jauni, energingi, trykštantis optimizmu ir kupini minčių bei idėjų, kurias tikisi sėkmingai realizuoti. Taip galima apibūdinti jaunimą gyvenantį Didžiasalyje. Šiame ryčiausiame Lietuvos pakraštyje, kur pirmiausia pasveikinama patekėjusi saulė, jaunimas aktyviai dalyvauja ne tik mokyklos renginiuose. Įdomios veiklos susigalvoja ir už jos ribų. Bendraminčių pulkas, kurį subūrė Artiomas, Didžiasalyje įkūrė radiją, kurio šioje gyvenvietėje klausomasi jau daugiau nei 3 mėnesiai kasdien nuo pirmadienio iki penktadienio, nuo 16 iki 19 valandos. Labas vakaras. Na kągi, sveiki visi, kurie prisijungė šį nuostabų vakarą pasiklausyti mūsų. Šiandien su jumis Giedrė ir Sandra.
Šiandien turėsime gerą nuotaiką, taip pat paskaitysime dar geresnių naujienų ir primename savo kontaktus, kad galėtumėte mums rašyti. Taigi mūsų Skype'as dic.radio, bei taip pat mūsų svetainė www.dic.lt/radijas ir ten iš karto įsijungs mūsų eteris. Taip pat turime ir telefono numerį, kuris yra 8621 36 117. Taigi laukiame jūsų žinučių. Mūsų kalbinti Tomas, Sandra, Giedrė, Skirmantas, Ernestas bei Artiomas ne pirmą kartą dalijo interviu apie savo veiklą. Gandas apie Didžiasaliečių radiją jau pasklidęs po Lietuvą. Jau pelnyti ir pirmieji apdovanojimai. Ignalinos rajono mokinių taryba apdovanojo Didžiasalio radijo komandą nominacijoje Metų jaunimo įvykis. Šis apdovanojimas mums buvo iš tiesų kaip ir taip netikėtas, nesitikėjom, kad taip gali ir mūsų apdovanojimai mūsų apdovanot. Tad buvo tikrai labai šaunus dalykas. Aišku, taip mus paskatino dirbti toliau. Pakalbėkime išsamiau apie programą. Tam, kad laidos būtų įdomios, programa taip pat turi būti įdomi. Na taip, žinoma, mes turime radijo ir programų savo. Kiekvieną dieną vyksta Dičių vakaras mūsų radijoje, kuris prasideda nuo 4 valandos ir būna iki 6. Jame mes skelbėme visokiausias naujienas, tai kas buvo, kas nutiko, kas buvo įdomaus ir žinoma galima užsisakyti, ką nors, ką pasakytume į eterį, pasveikinti žmonės ir panašiai. O po Dičių vakaro seka laida 30+. Laida 30+, tai laida vyresniems? Taip, ši laida yra skirta vyresniems žmonėms, joje yra užduodamos myslės, tai kas aktualu irgi galbūt vyresnio amžiaus žmonėms. Pagrindinis mūsų informacijos šaltinis tai yra, žinoma, internetas, visokiausia internetiniai dienraščiai bei mūsų kolega ignalinietis.lt bei mūsų Ignalina. Taip pat dalis informacijos atkeliauja tiesiai iš mūsų galvų, tai yra būtent skelbimai apie visokius renginius ir akcijas vykstančias mūsų krašte, nes mes užsiimame ir tą veiklą. Šis darbas, būtent kaip radijo didžėjaus darbas, yra man asmeniškai labai įdomus ir tai buvo mano viena iš slaptų senų svajonių. Visą laiką norėjau pabandyti šio darbininko duoną ir tikrai man pasirodė tai labai įdomu ir kas čia žino, galbūt ateityje būsiu žurnalistas. Gauname ir kritikos, ir pagirimų iš aplinkinių žmonių, iš mūsų klausytojų ir žinoma, sulaukėme ir paskatinimų ir žinoma pastabų. Prieš 3 metus į Didžiasalį iš Visagino persikėlęs gyventi Artiomas idėjos įkurti šį radiją iniciatorius, dabar vadovaujantis radijo kolektyvui, puoselėja viltį, kad veikla pradėta ne veltui, jai bus lemta tęstis. Juk susiburta turiningam laisvalaikiui suteikiant galimybę bendrauti, dalintis informaciją. Anot Artiomo, norint dirbti rimčiau, reikia lėšų. Jų dabar nėra. Nebent rėmėjų atsirastų, tikisi Artiomas. Kuklioje studijoje, kur sunešti padėvėti baldai vis dar neturi savo nuolatinės vietos, o kompiuteriai prikelti antram gyvenimui pagrindinę darbo priemonę, radijo komanda noriai dirba jai malonų darbą. Sklandus darbas priklauso nuo to, kaip jis yra daromas ir aišku nuo to, kaip jis yra pasiskirstomas. Taigi, kaip jūs pasiskirstote pareigomis, darbais, rūpesčiais, kurie tenka čia Didžiasalio radijui? Na, aš galiu pasakyti, kad mes čia visi esame labai draugiški, todėl nekyla kažkokių ginčių tenais, kas darys tą, kas taip ar ten anaip. Visi turim tam tikrą dieną savaitėje, kurią dirbame ir tą dieną pasiruošiame, kad tikrai būtų klausytojams įdomu mūsų klausyti. Bet taip pat yra įvairiausi darbai. Yra ne tik, kad pasiruošti į eterį kalbėti, bet taip pat yra ir įvaizdis mūsų, kai internetinėse svetainėse turėtų atrodyti tobulą, gražu, sužavėti žiūrovus. Tai taip darbuojasi mūsų kiti kolegos. Na, tiesiog kiekvienas, kas ką sugeba, tas tą ir daro. Būtų įdomu sužinoti, kaip tu ruošiesi savo darbo dieną, juk tenka kalbėti nemažai, 2 valandas. Na, taip, 2 valandos, bet kai laidą vedu ne viena, mes kartu vedame su Justina ir pasiskirstome taip pat darbus. Ten dažniausiai pasižiūrime informacijos įvairios internete, taip pat paruošime horoskopus, nes kiekvieną mūsų laidą visai įdomu žmonėms pasiklausyti ir horoskopų. Na, tiesiog nereikia visko vienai daryti, nes galima pasitarti ir su drauge ir taip darbas sklinda greičiau. O kas paskatino imti šio darbo? Čia labai įdomu iš tikrųjų buvo, nes mes internete pastebėjome, taip pat su draugė Justina, pastebėjome, kad yra tokia afiša, ieškomi didžėjai, Dic radio ir panašiai.
Ir mes net nenorėjome, galvojame, ką čia merginos, nes čia kiek girdėjom, rinkosi vien tik vaikinai. Na ką, bet mes atėjom patį pirmą vakarą ir mums visai taip gerai pradėjo sektis, tai nusprendėme, na ir pabandysime ilgiau. Tai dabar jau dirbame, jau įsivežiavo mūsų darbas ir po kiek laiko į mūsų grupę prisidėjo dar daugiau merginų ir vaikinų. Tai taip mes dirbame. Per tuos 3 mėnesius jūs tapote tikrai populiarūs, apie jūs jau daug žino, apie jūs kalba. Automatiškai kyla klausimas, o kaipgi tas populiarumas nepakenks jums, kaip žvaigždžių liga nesusirgsite, o jeigu ir grėsia ta liga, kaip vaduositės iš jos gniaužtų? Na, iš tikrųjų, kol kas žvaigždžių liga, kaip ir nieks iš mūsų kolektyvo nesusirgo, dar nepajautėm to. Na, tikėkime, kad mums tas negrėsia, iš tikrųjų jau mums patiems jau tas darbas jau yra daug, 3 mėnesiai. Na, bet kitiems gal šono atrodo, kad tai yra nedaug ir gal dar truputėlį reiktų palaukti kitos žvaigždžių lygos. Na, bet galbūt, jeigu jau pradėsim pasikelti, jau tikėkime, gal kas nors pasakys iš šono, kad truputėlį gal jau ramiau, gal jau nereikėtų taip labai jau pasikelti. Na, iš tikrųjų, mes ir patys labai ir kviečiam kitus, kad pabandytų tiesiog su mumis kartu ir pajaustų, ką tai reiškia, nors iš tikrųjų visi savi nelabai, kur tu čia ir taip pasikelsi labai. Ką kalba draugai, pažįstami, galbūt teko su pavydu kažkada susidurti? Na, su pavydu kaip ir neteko, bet kiek girdėjom, tai vieni kiti padrasina, palaiko, labai kai atėjau dirbti, tai brolis labai palaikė, kad nesijaudinčiau, nes pirmas laidas labai girdėjosi, kai tas jauduliukas, balsas dreba, rankos dreba ir tai persiduoda. Bet iš tikrųjų ir draugai, ir šeima, ir visi, kurie mūsų klausė, labai palaikė ir skatino, kad dirbtume kuo toliau, tuo geriau, kad nebijotume. Tai iš tikrųjų palaikymas kuo tik tai geriausias iš visų. Buvo įdomu net pabandyti, nes iš tikrųjų yra vienas, kai tu esi namuose ir klausai, bet tu nematai šios visos aplinkos, šios visos, kaip sakoma, virtuvės, kaip viskas vyksta. Tai iš tikrųjų tas ir smalsumas atvedė ir iš tikrųjų labai džiaugiausi, kad sutikau, čia atėjau ir iš tikrųjų malonu, kai žinai, kad tu atsikeli su to mintim, kad tu šiandien kalbėsi su klausytojais, mūsų kolektyvas šiek tiek pavasaros keisis, nes dabar net nėra mūsų kai kurių kolektyvos narių ir vieni ir kiti išvažiuos, baigia mokslus ir iš tikrųjų mes norėtume ir kviesti ir paraginti, kad ateitų nauji žmonės, galbūt neštų naujo vėjo, naujų minčių ir iš tikrųjų tikrai kviesime ir raginsime, kad prisijungtų. Dar vienam komandos nariui Ernestui šiame darbe, kur visi pasiskirstę pareigomis, svarbus abipusis pasitikėjimas, galimybė tobulėti, siekti savo tikslų bei realizuoti save pasirinktoje srityje. Ernestas atsakingas už dizainą. Nelengva, bet nėra našta. Ne, tikrai nėra našta. Šiuo metu, šiais laikais tai galima nebėgioti iš namų čionai. Yra skirtos programos, nemokamos programos, kur galima iš namų pasidaryti čionai. Ir tiesiog daug patogiau dabar. Tau asmeniškai, koks didžiausias būtų apdovanojimas už tavo darbą šiame radijuje? Man apdovanojimas, nežinau, galimybė tobulėti dar toliau ir aukštumų dar pasiekti dar labiau. Na, o ko palinkėtum savo kolegom, kurie dirba kartu su tavimi? Naujų minčių visiems tiem, kurie dabar už kamerą stovi ir, nežinau, tobulėti, siekti aukštumų. O tavo pačio aukštumos nubrėžtos ties kokia riba sustosi? Ties riba, ties maždaug prie piešimo kažkur, tai nori sustoti tenai, kažkas su tuo. Didžiasalio radijo komanda jau rikiuoja ateities darbus. Tiesa, prasidėjus pavasario darbams ir sumažėjus klausytojų ratui, radijas sustabdė laidų transliavimą. Tačiau po vasaros atostogų nuo rugsėjo mėnesio radijo komanda vėl kasdien sveikinsis su savo klausytojais. Labas vakaras! Dids vakaras! Velykų išvakarėse Ignalinoje skambėjo akustinė muzika. Koncertą dovanojo Bartas ir ignalinietis Justas Blaževičius. Nojus Bartaška, pasirinkęs Barto slapyvardį 2010-aisiais, atstovavo Lietuvai vaikų Eurovizijos konkurse. Ignalinoje Bartas ne pirmą kartą. Ignalinai visada būna smagu būti dėl to, kad yra Justas, jisai man kaip brolis yra vienas iš geriausių mano draugų ir su juo tikrai praleidžiu daug laiko ir kai atvykstu į Ignaliną, tai praleidžiam su juo daugiausiai laiko ir manau, kad Ignalinoje tikrai man grįžti visą laiką yra malonu ir smagu.
pasakė, lyg brolis, o tai gal yra kažkokia istorija, kuri jūs suvedė? Tai čia taip gavosi, tai, kad mūsų tėvai dar buvo pažįstami mums negimus dar. Ir tiesiog visą laiką kažkiek palaikydavom ryšį, o pagrindė tai praeitą vasarą. Būdami stovykloje tiesiog kažkaip susibendravom ir nuo to laiko taip ir šiltai viskas normaliai vyksta. Jūs tai kaip tu jautėsi šiandien scenoje? Bartas, matėm, jis jau turi patirties ir tikrai labai gerai valdo sceną. O kaip tau? Kokia savijauta? Aš tai puikiai iš tikrųjų jaučiausi scenoje, būtent būdamas su Nojum. Iš tikrųjų viskas buvo labai gerai, viskas šaunu. Manau, tikrai pasisekė koncertas. O savo pasirodymu esi patenkintas, vertini jį kritiškai? Na, nežinau, manau, visada gali būti geriau, bet buvo visai neblogai. Aš kreipiuosi į tave, Bartai, bet vis dėlto tikrasis vardas yra Nojus. Tai kaip iš tikrųjų, jau dabar Bartas ar Nojus, Nojus ar Bartas? Bartas yra sceninis vardas ir bet kur paklausėt jau Lietuvoje, jau pasakys, kas tas Bartas yra, iškart pasakys ten vieną ar kitą dainą. Nojus aš esu gyvenime. Šiandieną akustinis koncertas buvo, tai buvo daugiau gali net pasakyti Nojaus idėja negu Barto, taip reikėtų kaip du žmonės atskirus įvardinti. Nes Bartas yra tas, kaip pasakyti, lietuviška vos ne estrada, kuri viską veda taip, o čia buvo Nojus, nes tas akustinis koncertas, tos mintys yra visai kitas dalykas. Tai buvo to, ko Lietuvoje paprastai žmonės neklauso. Gražiai jūs tai bendrauji su savo kolega scenoje, padedi jam, koncertuojat kartu, o iš tikrųjų laisvalaikis šiaip gyvenime. Ar yra dar bendrų dalykų, kurie siejus? Ar yra galbūt ne tik muzika, gal kiti pomėgiai? Na, iš tikrųjų mes su Nojum Bartu išties esam geri draugai, daug laiko kartu praleidžiam. Ir tiesiog, ar mes turim pomėgį? Ką žinau, iš tikrųjų pagrindinis yra pomėgis muzika, nes turbūt, jeigu nebūtų muzika, iš tikrųjų galiu pasakyti, kad muzika mus ir sujungia, ta prasme, kaip į tokį grupę. Ir manau, kad būtent muzika ir privedė mus prie šios linksmos tokios draugystės. Šiandien skambėjo dainos, kurias esi parašęs pats. Bendrai tu esi labai daug jų parašęs. Ir nuo kada atėjo tas kūrybos įkvėpimas? Nuo kada jas pradėjai rašyti? Įkvėpimas tai tokio kaip įkvėpimo tokio iš tikrųjų net nebuvo. Tiesiog automatiškai būdavo tokie vakarai, kai tiesiog prieidavo prie gitaros ir tiesiog kažką brazdindavo ir tiesiog staiga melodija kažkokia susikurdavo ir atsirasdavo ta daina grinai. Jei neklystu, pasirodė jau albumas, buvo jo pristatymas. Kaip jautiesi po viso to jau praėjus kažkuriam tai laikui? Ar įtakojo šis įvykis tavo gyvenime? Kažkas pasikeitė po to? Na, iš tikrųjų tiesiog pajutau kažką naujo, tai buvo taip, kad buvo tas pristatymas ir aš tiesiog jo metu aš tiesiog supratau, kad mano viena iš svajonių išsipildė, kad aš išleidau albumą, nes vaikystėje labai norėjau turėti savo dainų albumą pačią. Ir tiesiog man tai buvo kaip kokios svajonės išsipildymas ir tai buvo tikrai smagu ir buvo faina, taip pasakysiu. Na, jau tau teko dalyvauti ne vienoje laidoje, kurias veda Martynas Starkus. Tai laida, kurioje kalbinami ir dainuoja scenos grandai. Ir tu atlikai būtent kelis šlagerius, perdainavai jas. Sakyk, tai savotiškas prisistatymas visuomeniai, tai galbūt, kaip sako, išsuka šitai būsimą žvaigždę. Ar tai buvo tavo asmeninis noras? Iš tikrųjų, tai buvo vienas iš mano norų, taipogi tiesiog pasirodyti, kad aš turiu ne tą vieną veidą, kuris, kaip sako, šiuolaikiškai pasakysiu, kuris visus taško. Turiu veidą, kuris yra lyrinis ir šiandieną taipogi parodžiau jį. Ir tiesiog, iš tikrųjų, toj laidoje, kai buvau, tai smagu iš tikrųjų tarp protingų, tarp išsilavinusių ir tarp žinančių, ką jie daro žmonių būti ir kartu su jais šnekėti, bendrauti, dainuoti galų gale. Tai manau taip.
Nojus žinomas ir populiarus tarp bendraamžių. Ignalinoje dainininkas koncertavo pilnutėlėje salėje. Į jo koncertą susirinkęs jaunimas negailėjo plojimų ir dainavo kartu. Nestokojantis dėmesio ir žinomas ne tik Lietuvoje, Nojus vis dėlto paliko kuklaus, dvasingo ir išprususio žmogaus įspūdį. Mokančio valdyti auditoriją ir gražiai bendraujančio su žiūrovais jaunojo dainininko klausime, kaip jis vertina nemandagų kartais ir įžūlų atlikėjų elgesį scenoje. Negaliu nieko jiems sakyti, negaliu nieko jiems juos peikti dėl kažko. Čia yra jų pasirinkimas, jie taip elgėsi scenoje, vadinasi, jiems taip reikia, vadinasi, jie tikrai joje nebus, nes žmonės galų galę supras, kad jie čia tik įsidirbinėja. O mes einam savo keliu ir mes nieko nevaidinam, nesistengiam išsišokti. Esam paprasti žmonės ir manau, natūralumas visą laiką natūralumas laimė, aš manau. Tai tiesiog palinkėčiau netgi gal susivokti visiems aplinkui, kurie aplink mane yra atlikėjai, su kuriais aš kiekvieną dieną vos nebendrauju. Tai kad natūralumu tiesiog pasieksite žmogų, o ne kažkokia apgaulė. Tai tiesiog. Šiandien išgirdome visi, kad tai koncertas ne paskutinis, kad jų dar bus. Justai, o tu palaikysi draugystę Nojui, koncertuosi dar kartu? Kaip, koncertuosim? Be abejo, manau tikrai, koncertuosim, manau tikrai kursim ir tik rodysim visiems savo kūrybą. Šiandien, ką tik klausiau Nojaus apie tai, kaip jisai rašo dainas ir kada pradėjo rašyti. Tavo kūryba, kaip tau sekasi? Aš iš tikrųjų esu sukūręs irgi porą dainų. Iš tikrųjų, aš atsėdau prie gitaros, pagrojau 4 paprasčiausius akordus ir tiesiog sukūriau dainą ir tiesiog atvažiavau pas Nojų ir tiesiog Nojus sako, geras, sako, reikia įrašyti, reikia viską, padarėm dainą ir iš tikrųjų visai nieko tikrai daina gavosi. O dabar Nojaus palinkėjimai visiems švenčių proga. Šventos Velykos yra kaip atgimimas, kaip nauja pradžia, tai aš palinkėčiau žmonėms tie, kurie dar savęs neatrado kažkur, kurie norėtų, kad jie save atrastų ir kad šie metai jiems būtų kaip ir kiekvieni metai puikus ir tikrai darbingi, nes, žinot, be darbo žmogus būna nelaimingas, su darbu būna nelaimingas, tai reikia surasti tą vidurį ir tikiuosi, kad atrasite save ir gerų jums švenčių. Aš tikiu, kad ten aukštai, kur gyvena angelai, aukso knygoje iškaltas mano kelias, nevalia man jo skaityti. Nevalia man jo matyti, reikia gyventi šią dieną, tiesiog gyventi. Kaip įprasta baigiantis laidai keletas skelbimų. Rytoj balandžio 9:15 val. Ignalinos kultūros ir sporto centre jūsų laukia Rytų Aukštaitijos liaudiškos muzikos festivalis, oi padainuosim ir pašoksim mes suėję. Dalyvauja liaudiškos muzikos kapelos iš Zarasų, Visagino, Molėtų rajono Videniškių, Ignalinos rajono Didžiasalio ir Ignalinos miesto. Įėjimas nemokamas. Balandžio 14 dieną šeštadienį nuo 8 valandos miesto aikštėje šurmuliuos pavasario mugė. O po pietų 13 tarptautiniai kultūros dienai skirtas Arūno Storpirščio koncertas bei rajono kultūros darbuotojų apdovanojimai kultūros ir sporto centre. Įėjimas nemokamas. Grožio salonas esantis buvusio buitinio patalpose adresu Laisvės 75 kviečia apsilankyti ir pasinaudoti čia teikiamomis paslaugomis. Jums siūlomas plaukų kirpimas, dažymas, proginės šukuosenos, manikiūras, pedikiūras, ilgalaikis gėlinis lakavimas bei kitos grožio paslaugos, kurias galima užsisakyti iš anksto. Išsamesnė informacija ir registracija telefonu 8 618 37 394. To paties pastato antrajame aukšte įsikūrusioje nebrangių rūbų parduotuvėje nuo antradienio jūsų laukia atnaujintas drabužių asortimentas. Tad su atbundančia gamta galite atnaujinti ir savo drabužių kolekciją. Tiek informacijos šioje laidoje. Smagių šventų Velykų ir tvirtų margučių. Sudie.